sulaukė dar vieno krepšinio vakaro. Kauno Žalgiris Šiaulių Šiauliai, Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalis. Benas Griciūnas yra visai kitokio tipo žaidėjas. O, štai čia yra Griciūno privalumas, jis staigus, matau. Jau penkis kartus prasižengė Šiauliai, o čia Antanas Audras pataiko iš toli. Kaukingumo balų vidurkis prieš Žalgirį šį sezoną per ketverias rungtynes. Tai yra daugiau nei dvigubai. Geriau ir Martinas Gebenas dar kas vėl turbūt priverstų šiek tiek keisti Žalgirį savo gynybos planą, o čia dar jau viršė žalgiriečiai. Prašo kamulio Audras, bet vėluoja su perdimu. Urbonas akivaizdžiai perlaikė kamulį. Urbono klaida kainuoja štai tokią paskutinę. Sustis ant atsarginių žaidėjų suolo. Oi, dailu labai. Rokas Kustys ir Kevinas Hardy visus septynis baudų metimus. Kevinas Hardy prieš Lekavičių. Geras perdavimas Griciūnui ir šis pastaruoju metu irgi netoks rezultatyvus, labai smuktelėjo jo taškų vidurkiai. Rokas Jokubaitis greičiu įveikė. Perdavimai baudos aikštelė jam ir ant komandos draugų dabar išlėjo pykti Gustys. Senkas Lydėjus dar kartą baudos. Evaldas Šaulys, daug klaidinamų judesių, reidas ir sudėtinga dabar metimą pataiko Evaldas Šaulys. Vos vieną tolimą metimą Šaulys šiandien išsimetė, o Milakniui taip pat derėtų neleisti galvoti apie tokius metimus, bet atsarginių žaidėjų suolo sukiojosi ir legionierius. Dar, sakykime, pasižengė kol kas šiame ketvirtyje, čia labai neapdairus Urbono perdavimas. Laukia viso to Keis Reiversas, dabar atliekantis perdavimą Lukošiūnui ir Žalgirio aštuntasis. Greičiau, taip, aštuntasis šiame kelinėje, devintasis šiuose rungtynėse, Akimas Raitas. Greitai susikurti pranašumą ir galima sakyti užsitikrinti vietą finalo ketvirtį. Na, čia jau dabar yra aišku, bus galima ir yra galima patausoti krepšininkus. Šiuo epizodu Žalgirio komanda tritaškiais aplijo varžovus, bando tai tęsti, na kiek tai gali tęstis. Po balų skaičių surinkusių žaidėjų yra net aštuoni. Ir Zekas Lydėjus, vienas iš jų, tęsia savo. Čia Zekas Lydėjai pamatė Džiotką Lendeilą ir čia dar vienas galingas dėjimas. Ir palaukti tą šimtojo taško. Čia gražus perdimas Rokas Gustys Benui Griciūnui. Dažnai, kai jo mesti iš toli Rokas Jokubaitis veržiasi į baudos aikštelę. Vėlgi, negaliu sakyti, kiek tai, kas dabar vyksta, yra netikėtas. Jau nekantrauja, kada kitas šimtasis taškas bus. Kas čia vyksta? Rokas bus kvysta. Jis siekia šimtojo taško, Šiauliai dar suorganizuoja ir vieną kitą gražią. Lendeilas yra. Nu, pagaliau. Ir nepataiko Rokas, tai yra Giedrius Stankevičius. Geisas, taškai, su pražanga. Pakartotas. Ir nusprendė tiesiog leisti laikui išbumsėti. 105-66, toks galutinis šių rungtynių rezultatas.